Aliejinėje matome aliejaus gaminimo įrenginius. Šioje krosnėje aliejaus saulėgražų arba sėmenų grūdai būdavo suvilgomi vandeniu, padaroma tam tikra košė, jinai truputį apdegama, apdžiovinama ir tuomet supilama į maišus ir po to jau spaudžiama preso pagalba. Matome visą aliejaus gamybos visus įrankius. Taip pat ir viskas, kas reikalinga būtent aliejaus iš sėmenų ir taip pat saulėgražų gamybą.